Sopranas Lilija Šukytė, pasaulyje žinoma kaip Lilian Sukis, viena pirmųjų lietuvių dainavusi Metropolitan operoje Niujorke. Nuo pirmojo akordo pabėgėlių stovykloje iki didžiausio Europos teatro. Pasaulinių aukštumų pasiekusi lietuvė sukūrė 5 pagrindinius vaidmenius Niujorko Metropoliteno operoje. Dainavo daugiau nei 60 spektaklių Vienos valstybinėje operoje. Ji ilgametė Bavarijos valstybinės operos solistė, pripažinta pedagogė. Dainavimas vedė nuo užtemimo Niujorke iki lemtingų susitikimų su legendomis Herbertu von Karajanu ir Karlu Beomu. Apie viską atvirai primadona Lilija Šukytė. Vieninteliame interviu LRT televizijai. Setzt seine Farben intensiv und nach seinem Empfinden für die Augenblicke.